Tinklinė rinkodara. Dirbu su šia kompanija jau 4 metus, veikla patinka ir buvau pasiekusi ir aukštesnių statusų. Čia kai kompanija moka ir atlyginimą nuo grupės veiklos. Tačiau jį praradau ir pati manau, kad dėl per mažo įdirbio. Ir tada prasidėjo sunkumai planuojant susitikimus. Tai, na, moterys nesutinka susitikti tam pačiam produktų pabandymui. Ir žinoma, jeigu ir sutinka, tai kitą dieną atšaukia ir iš vis neatsiliepia ir tai labai vargina. Ir suprantu, kad iš anksto jų nuomonių nepakeisiu, tačiau ką galėčiau padaryti nuo savęs, kad nepažįstami žmonės lengviau sutiktų susitikti. Vienintelis būdas, iš tikrųjų jis visur tinka, bet tu tinki dar rinkodarai ypatingai, kažkaip mirksime čia kažkaip. Gabi, jūsų kamera neveikia. Kitai pamokai pasiruoškit, susitvarkykit. Kažkaip bando Taip, įsijungti, bet dar Gabi kažkaip. neteis į eterį, pas ją kamera neveikia. A, supratau. Nu tai gerai, tada mes ramiai. Žiūrėkite. Nu, gal atrodys jums, jo sutinka, kad aš čia kalbu taip vat, lengvai, bet iš tikrųjų aš taip darau. Ir aš taip darysiu, ir dariau, ir daryčiau. Ir jūsų tikslas ne statyti į priešpriešą tą klientą, kas būna. Aš suprantu, kad jūs geri žmonės visi, tai mes visi neblogi, bet mes taip išauklėti, taip išmokinti, mums ant tiek ir svarbu, reikia, rūpi ir taip toliau, kad mes pamirštam, kas mes, ką mes čia darom. Ir pas mus yra taip, aš ir klientas, aš ir pirkėjas, aš ir tas žmogus, tai yra priešprieša, kova, jis neperka, jis nesusitinka. O tai išjungtas kažką garsas ten, nežinau. Gabi, gal pas jūs? Mes jūsų nematom, bet girdėjom. Jo, ačiū, Virginiau. Ir gaunasi tokia priešprieša. Ir tai yra psichologinė, energetinė, visokia dalykai. Ir tai veikia. Todėl, kai mes turim įtampą, kažkur žmonės be abejo atšaukia. Tai nuskambėjo, be abejo atšaukia. Tai faktas. Nes neteisingai mąstymas. Pirmas dalykas. Jūs neturite nieko norėti kontroliuoti, valdyti ar norėti, kad būtų kažkas kitaip. Jūs turite tik tai atlikti tą pridermę tokią. Ką jūs turite? Jums reikia paskambinti 10 žmonių, paskambino 3. Jūs neturite rūpintis, parduoti, kad atsilieptų kažkur. Tai jau yra toks programavimas, zombinimas, kuris visada į kitą pusę nueina. Paprastai. Paskambinai, padėjai. Buvo malonus, paslaugus, padariau viską. Viskas, nestrasuoja, reiškia, taip reikia, nenupirko. Šiandien 10 nenupirko, nesusitiko. Rytoj poryt, ne problema. Gal renku patirtį, gal atidavinėjau karmą, gal dar kažkokie dalykai ten vyksta. Nesvarbu, aš darau, aš judu į priekį. Aš čia visiems atsakinėju, manau, kad čia yra ne vienas iš tinklinio, ir ten pas mus ir su auksu buvo, dar kažkas dar, čia irgi ta pati tema. Dabar prie ko aš vedu? Prie to, kad jūs su to žmogum turit bendrą tikslą. Tai, kad jūs jo nesuprantat, aiškiai nesuvokėt ir neiš savo iškristalizavo, tai čia jau, nu, tai normalu, jūs tą darysite. Jūs neturit tokio tikslo, jūs turit tokį. Vaizdžiai tai skamba taip. Virginijau, labas, mes turim su tavim užduotį, susitikimą ir bendrą reikalą. Virginijus, kokį? Kas jūs? Nu, aš skambinu iš Mareikiai, tai turim su jumis nuostabų, nuostabų dalyką, mums reikia būtinai susitikti. Suprantat, nu, aš tokį principą pasakoju. Nereikia tiesiogiai dabar taip, bet tai mes kartu su jumis. Ne aš jums siūlau, ne jūs iš manęs pirksit, ne jūs užsidirbsit, nes čia mano ego. Aš sakysiu, aš nenoriu užsidirbti, aš nenoriu vartoti. Mes su jumis kartu. Aš tą naudoju principą ir buvau sukūręs daug labai tokių algoritmų, kai man buvo labai nedaug metų. Buvo gal kaip 22. Aš pasakoju, aš dirbau Philip Morris'e. Aš va taip susikūriau su 220 klientų, kurie skaičiavau nesenai vakar iš mokyklos klube. Aš pardavinėdavau, pasirodo, aš pirmą kartą vakar paskaičiavau, nes ten norėjau biškį save kaip visada. Aš labai savikritiškas, labai savikritiškas, labai. Bet jūs sakau, tai aš ten milijonų neuždirbinėjau niekada. Pasirodo, aš Philip Morris už 12 milijonų eurų pardavinėdavau. 12 milijonų eurų į metus. Parduodavau cigarečių. Tai nu, jūs jaučiat maždaug sumą. Įdomu, yra čia tokių žmonių pavienių, kurie tiek parduoda. Lietuvoje, iki dabar bent jau. Tai va, o kazino buvo 3 milijonai eurų. Tai atsakingas vadovas. Tai va tokie, va, čia aš jau pats. Aišku, tai nebuvo mano atsakomybė, tai nebuvo mano verslas. Čia yra niuansai. Tai todėl aš atvažiuodavau,
Pas juos stovi mūsų konkurentų mineralinių vandenų produktai. Cigaretės tos pačios. Pas mane kainos tos pačios. Kaip man jiem parduoti? Niekas nesuprasdavo kaip. Nes visi, mano ten kolegos, jie užzombinti. Pas juos yra jie iškyštie blogi, neperka, gaudinėja, čia nekelia telefono. Čia nebuvo problemų. Tai man reikėjo perlaužti juos, nes sako, nu ką čia siūlysi? Sakau, aš apsisuku ir išeinu. Kaip išinu? Tu ką sakau, čia ne man reikia, jum. Kaip man? Nu tai jie arba mes su jumis uždirbsim, o mano tik toks tikslas uždirbti. Jeigu aš neuždirbsiu jums pinigų, mašinė, ne aš nesiūlysiu, man reikia išanalizuoti. Suprant, kaip aš kalbėdavau? Aš buvau jų pusėj. Dabar prisipažinkit visis tinklininkai, ar jūs tikrai jų pusėj? Ar tikrai jūs jų pusėj? Ar jūs pasiaukosite? Ar jeigu jie sakys, parduok man už 500 ir sakysit, tau nereikia? Pirku 100 pem. Nes aš būsiu kitą savaitę čia ir atvešiu dar 100 pem, sutaupyk pinigėlių. Kiek iš tinklininkų galėtų tai pasakyti? Aš taip sakiau. Tai yra esmė. Žmogus tai, viskas, jis jūsų amžiaus. Tai kad jūs, nu, tiesiog, jis to nemato pasaulyje, nėra tokio dalyko. Pas mane man visi tie klientai, jūs nesuduot, kaip jie man skambinio, kad aš išėjau. Kaip tu galėjai? Mes tau palydą padarytume, mes tau tortą paduotume, nesgi su iki, su maksimum, aš su visom parduotuvėm, visokio, nu, kios kelio ten, Babtuose, Ariogaloj, Utenoj, ne Utenoj, Ukmergėje, Raseiniuose, iki ten Jurbarkų, nu visur. Ten va tokie. Tu sako, kaip tu gali, nes aš atvažiuodau, man šokoladukas guli. Man ten kavytė padaryta, suprantat? Nes Evgenijus atvažiuoja. Kodėl? Nes neapgaus, myli, nieko neiškiš, nieko neparduos. Man klausiu, gal tokių pardavimų reikia? Mes daugiau nupirksim. Sakau, ne. Kai reikės, pasakysiu. Ir nu, aš o taip. Ir aš galiu reguliuoti savo premijas. Kodėl? Nes aš atsisakiau savo ego. Aš atsisakiau šiandienos pardavimų, šiandienos Navaro. Aš dirbau jiems, kad jie paskui dirbtų man. Tai yra, kaip mes kūrėm produktus. Kai vat buvo Tomas, man atrodo, iš mokyklą 23, kaip jis dabar turi atiduoti labai daug blogai, YouTube'as visur, tarp kitko, man labai keista. Kodėl niekas Lietuvoj, nežinau, Virginijau, ar kas nors, tai yra tokia niša, vest podcastą ir vest blogą, ir vest YouTube'ą, tinklinės rinkodaros, kaip viskas vai, kokias tas, kodėl niekas, nežinau, gal veda tikiuosi, bet nuo individumo. Aš taip, aš tinklinė rinkodara čia mums sugriaučia visus čia, suvalgyčiau visus, senus, naujus, visai, visi kurčia visiškai, kad visi eitų paskui. Nežinau, kiek pasiekčiau per metus su tinklinė rinkodara, kosmosą. Bet principas koksai, ką aš noriu, vat, nežinau, įtikinti ar dar kažkaip, tai yra, vat, būtent jums reikia permastyti visiškai kitokią koncepciją. Ir aš nesiūlyčiau pradėti nuo nulio. Pamiršti viskas, kas buvo. Pamiršti įdirbį, pamiršti žmonės. Nuo nulio. Labą dieną, čia skambina, koks ten vardas, nežinau, ten, tarkim, Jurgita, ar ten neprisimenu. Ta, Jurgitus man skambina, ne, ne, čia naujoji Jurgita, Jurgita. Naujoji. Nušvitusi, pabudusi. O koks skirtumas? Skirtumas, kad dabar jūs bus gyventi geriau. Nu, kaip jis mūsų yra tas, kaip jis tas berniukas, ten toks visiems fainas. Nu, tas ten vedystas. Ai, Ražaus. Aš esu jums. Aš esu jums. Nu, marketingas, nu, nerealus. Nu, fainas aš. Va, tai yra esmė, čia tokie, nu, čia, aš taip jau, taip. Nu, čia be sarkazmo realiai. Taip bandžiau surasti, bet ne, tiesiog, nu, iš tikrųjų, nu, aš nežinau, kaip apibūdinti daugiau. Bet principas toksai, kad aš jūsų pusė, aš už jūs, aš jums darau. Ne, jūs man, kad uždirbo, ne, čia paskui pažiūrėsim. Naudokitės, tai yra stebėti, nežinau, kortelį užvesti, diagnozuoti jo kažkur. Marikėjai, nu, tai aišku, ką grožės, kad visada graži, čia rytinis, vakarinis dieninis šventė, kokia šventė, tu žinai, susikuri savo CRM, susikuri savo paštus, turi klientų lentelės, tu žinai, kada gimtadienis, vaikų gimtadienis, vyro gimtadienis, tėvų, visų, tu žinai, tu tada skambini, sakai, kaip jūs atrodot, aš atvažiuosiu, pasijunkit Skype'ą, aš pasižiūrėsiu, kaip jūs pasidažiusi, jūs neeisit negražiai pas mane. Nes aš už jūs, aš rūpinosi, jūs eisit pats nustabiausia moteris būsite. Numerikiai taigi ten visokie ten dalykai. Pranat, jaučiat jūs tame meilė, ką aš pasakoju? Ar jūs jaučiat, nu tai čia pirkit, čia fainai, žinokit, čia užsidirbsit ką. Čia yra vartotojai.
O tie visi po to, jis sakys, aš irgi noriu taip. Mes ką darom? Tu čia su mumis susidirbsi, tu gali pasives pajamas pasiekti ten per ten 2 metus trištukas. Ką tu čia man češini? Keista man, kad dar nespjaudo. Ne taip, čia visiškas nubrėdas. Bet žinot, kodėl veikia? Gopšumas. Primityvumas žmonių. Jie galvoja, kad jie šaibų. Ir todėl naudoja tą marketingą. Susikur pasives pajamas, susidirbsi štuką, nieko nedarysi. Ha, ha, ha. Parodykit man. Jie tai paria. Aš žinau. Suprantu, todėl reikia realybės. Ir reikia meilės. Ir darbo. Ir čia yra principai. O toliau jau, kaip sako rusai, dielo technikai. Žinot, jau ten paskui instrumentai, ten kaip, kur ir taip toliau. Visą tai pamirškite, ten, kas ten vyksta, kaip čia nekelia. Koks skirtumas, atšliauš, atbėgsi, sakysi, aš noriu pas tave. Ir mano daug mokinių iš visų tų foreverių, man reikia visur. Sako, aš noriu pas va šitą lyderį. Aš vat pas ten noriu dirbti, nes ten motivationas, tai taip toliau. Reikia tokių tapti. Reikia tokių tapti. Nu ir mylėti žmonės. Tai va, tai tokie patarimai. O toliau ten niuansai jau sprendžiame, aišku, individualiai. Virginiau? Nu, individualiai ne tai, kad privačiai, o individualiai, kad, nu, reikia žinoti, vat, buvau ten, kalbėjau, ten nepirko, pasakot pokalbį, pasakot, koks produktas, ar aš galiu duoti realesnių patarimų tokių. Ok, Virginiau, dar vienas klausimas. Viskas atsakėjai klausimą. Čia abiejų ir esmė ir buvo, kad tiesiog būti klientų pusėje. A, nu tai reiškia, taip, nes nu, čia yra bazė. Mes, kas yra, nu taip į pabaigą, ne, mums atrodo, kad jeigu mes turėsime kažkokių gudrių metodų, kažkokį tai supermarketingą, gražų kostiumą, gerą oratorystės sugebėjimus, mums atrodo, kad mes galėsime dėka tokių instrumentų pasiekti kažkokį rezultatą. Bet tai netiesa. Yra tokie paprasti faktoriai, tai yra konkreti reali nauda klientui, vartotojui, klientui, jo, reali nauda. Toliau, toliau kokia, tai yra jums sinergetiškas tas produktas, tas daiktas, jūs kaifuojat, naudojat ir veža. Čia 100%. Gerbėt, mylit, wow. Nu, žinot, kaip vat, Ferrari, kur renka mašiną, sakau, ten 15, pažiūrėjau, kai tą darbuotojų, ten yra, tiesiog, tai yra pati ten mažiausia, man atrodo, Europoje, nu ten nerealiai, Ferrari ten 20 metų, 30 metų dirba. Nes, nu taip kaifuoja, ir sako, aš dirbu va ten. Va ten. Pagarba, ten nerealiai. Reikia rinktis tokį dalyką. O tokį dalyką rinktis. Aišku, kaip sako, nu jau bet ką pasirinkai, gerbk ir mylėk ir dėkok. Bet ką. Bet jeigu tave, nu, ne 100% jauti, tai keisk. Tai va čia yra irgi svarbus dalykas, nes nu, tai faktas, todėl iš tikrųjų ir pasiekia žmonės daug kada jie nepasiduoda. Gal marikinė jums, gal pereikite į forever, gal pereikite dar kažkur, pereikite iš mokyklą pas mus, duosim darbų, kokią problemą, padarykite tinklą linkodą, sukurkit pas mus, pardavinėkit mokymus. Aš turiu algoritmus kaip tai daryti, didžiausias išmokas būtų ir realiai nauda žmonėm, realiai pati paliestų, kurie siela, protą, viską, sąmonę. Tiekit, jeigu turit jėgą, gerai suprantat algoritmus, jeigu turit rezultatų realių, su manim nebus lengva. Aš nereiksiu, nekeiksiu, nieko nebus lengva. Tiesiog, būsit pirmas žmogus. O pirmas visada viršų visi bus paėmės. Prašau, kas ten žino, gal pasiseks. Tiekit, pabendraukit, atvažiuokit, susitiksim.